Сцена. Нам поставим, когда ты сканор по пиздовозе, по той уж клубу лапсу, супиздись. И по виджей, на жирне, мана, илга пени. А, шепер алкоголики. Джей Джей, пещуп дома, бирка Штепа. Сососис. Да, да. Dar žodis ir pačiam šešitą rybytą. Džiaidžiai didžiausia baimė, ne kad jį patvirkinsiu, o kad snikerio nepasiūlysiu. Aš gal praryju tą mikrofoną. Nu nereik, nereik, stok toliau nuo jo, blėts. Paprašysiu, ką padarytų jums gyvinančią klizmą. Si ten atsėjus apsičiulpėlė grįžai, žinot. Traumelis kietuštas. Nu nieko, blėts, apsisisiok ir važiuok toliau, nu ką. Bet tu sakai, jis žaidžia su savo pimpeliu. Duosiu pačiu pato. Mūsų komanda, Sportaujam gal mažutę? Nu, blėt, šiogi viskas turėjo būti po prikolo. Gavos, kad jie, blėt, paėmė viską į burną. Nu, blėt, visio, patsiliekit jūs, blėt, žirnas, blėt, ir senas kažkoks spirdzila, blėt. Atsiprašau. Sveiki visi, blėt, susirinkę, nakui. Pirmą ir vienintelį, blėt, horny roast battle, blėt. Na ką, atsipalaidokit, neatsikraukit, neapsikraukit, blėt. Nes šia vienintelis kartas, kai legaliai galite pizdavoti vieni kitus ir negauti pizdy. Nu, tak, principe, turėsim 3 puikias rungtys. Ir dar puikesnius prizus. 3000 eurų atsiteks tam, kuris laimės dvikovą. Ir 10 000 atsiteks kuris laimės vapšė renginį. 7 štukos už antrą vietą ir 5 štukos už trečią. Uhu. Nu, tak, principe, galite pasilabint, išsiadint su šiminėlė, blėt, pasakykit, blėt, labas, pasakykit, kaip jaučiatės. Labas, puikiai jaučiamas, ačiū. Atūras Tomanas, net labai prirūkės, labai. Vaguan, brother, fensistas, aš jūsų paslaugum. Nu, ir visio, blėt, tai vat jie, kaip sakant, turės padarykit jiem įspūdį, jie jums, blėt, 3 kelias patoms duos, jeigu jis lišto. Tai iš karo čia pradėsim iš karto nuo pirmo raundo. Kuriame, blėt, susikaus policijos departamentas, blėt, prieš žalius žmogeliukus agurkėlius, blėt, aplinkosaugininkus, kurie, blėt, labiau ne aplinką saugo, blėt, o savo šiknas, blėt, savo gerai apmokamas darbo vietas, kad nereiktų grindinti tokėlį, blėt. Atsėjimat, blėt. Sveiki, sveiki. Pradeda, blėt, policija. Gali ir policininkas pradėt, matai, kad boba, blėt. Nu gerai, na. Nu man mokykloj taip chujovo buvo, blėt. Norėjau būti matematikos mokytoju, bandau įstoti, bet nepavyko, blėt. Variau į mentūrą. Dabar ne, yra... nu tai aš tai iš viso ant mentų nieko blogo neturiu. Ir jeigu ką pasakysiu šiandien, tai prašau nepisti man taip, kaip viršyla įpiso reperio į snukį. Nu, bet jeigu kokį vieną įpisi, tai priimsiu taip kaip, nu, neasmeniškai, nežinau, kad mentai nemoka pralaimėti. Aš kaip mentas, kara čia kritikas, nemoku priimti, tai gerai, kad tu žemą ūgio, nes toj kaip pis iš kojas aukštai pakilsti. Ja, mes girdėjom, kad mentai tai kaip Rusinė, tik tai čia žmonės nesupasatų važiuoja pigios alerkos ir cigarų pirkti. Darbina, kad halevai gautų kulkų ir ginklų, o paskui gaujiniam parduotų, nuo kurių dar ant viršaus malkų patrauna patirt. Tai karočia, kai suprantu, tu gyvūnėlius visus myli, ane, tai toliau, o savo kušyje tas mandavoškės irgi taip myli, kaip visus aplinkai. Ja, pas jūs taip pat departamento tas viršininkas, direktorius, kaip žino, kaip jūs ten jį vadina, tai kaip Rolandas Paksas, kažkada 2004 metais Lietuvoje buvo prezidentas, atėjo, nieko gero nesigavo, apsišiko iki ausų ir dar pizdigavo. Tai karočio, pada keiskit profesiją, nes policininkai vienintelė profesija, kuris sėkmingai darbą atlieka tik filmuose ir serialuose. Karočio, kiek žinau, visi miesto gėjai aplinkosaugą susivarė, o tai ką tu ten veiki? Transas būsi iš toliau? Yra tokia lietuvių liaudės patarlė, kad jeigu gyvenime nesiseka, reikia kažką pradėti keisti nuo savęs. Visiškai nesutinku. Pradedam nuo jų mentų. Jeigu laiso močia pamatytų jūs, tikrai sakytų, kad mes ne už tokią suomenę kovo. Nežinau, man čia net gėda prie jūsų čia stovėti, tik karočia. Ir viskas va čia? Tik karočia, kapitonas, šaudimą baigiau, davai. Dėkui, brės policijai, aplinkosaugą dar turit zagnut kažką. Laikas pakalbėti ir apie gerus dalykus. Pasinaudodama progą noriu padėkoti policijos departamentui, kad jie ne visi tik visą protą žmonėms. Kartais ir padeda. Tai jeigu nežinojot, jie yra įkūrę paramos fondą, padeda negaliems integruoti savo į visuomenę. Tai jų dėka turim dabar taumą mieste. Tas geras. Gal pažodžiu pasakykit, kuris labiau patiko, kuris nelabiau, blėt. Nu, aš galėčiau pirmas pasisakyti, tai man labai patika, kaip out of the box galvojo policininkai ir labai, labai gražiai kalbėjo, bet kadangi aš pats propaguoju herbalizmą, tai prijaučiu aplinkosaugą ir savo balą atiduodu aplinkosaugą. Man
mano pusės faktas, kad panelė daug stipresnė negu vaikinukas dabar buvo. Gerai, tai dabar, blėts, kviečiame kitus atstovus. Tai yra Foren, kurio, blėts, visi klientai arba nusikalceliai nuomojantis automobilius, juvelyrkių plėšimams. Ei, ei, ei. Nu, tak principe, blėts, policininkai. Žinot, kur ieškot galų. Arba klientai, blėts, nevykę simpai, blėts, kurie neturi pinigų nusipirkti importinį automobilį suso ir bando fleksinti mergytėm, katytėm, blėts, nuomodami jį. Nu ir kovos visai prieš mechanikus, blėts. Daugelis, blėts, sako, kad jie, blėts, auksarankiai. Nu, blėts, o man, nu, tai kažkokie cipaloti pituhėlė, blėts, kurie laižo mano importinius automobilius, blėts. Pradėsime nuo Forento. Mechanikų mėgstamiausias klientas – moteris. Joms taikomas ypatingas pasiūlymas – vanilinis, braškinis ir šokoladinis oras padangų. Jo, nežinau, ar girdėjot, bet Forentas visą savo mašiną siunčiasi iš Amerikos, lipdo iš dviejų ar trijų ir tada du jums nuomoja, visi plojat ir džiaugiatės. Beje, mačiau ir porą moterų mechanikų. Nesupraskit manęs klaidingai. Aš palaikau lyčių lygybę, bet aš taip pat norėčiau, kad mano automobilis gerai važiuotų. Kai mes taisom Forento mašinas, tai dažnai paliekam spanerius savo blet variklį ir jisai vis tiek mums ačiū sako. Girdėjau, jog mechanikai naudoja labai daug ratų, tik nespratau, jos valgo ar keičia. Nes kaip vakaras, taip šokia ir muzika pas juos. Teisybė, blet. Aš nesuprantu, Forentas šiaip gėjus ar ką, bet jis kažkodėl visą laik žydrą spalvą mašinom rankas. Kalbant apie linksmybės, mano gerbimo oponentą žmonės vadina buhariku. Dabar suprantu, kodėl po remonto variklį akbaršką varžtai, o salone buteliai. Forentas visada mums prašo, kad sutaisytume automobilius, o mes jas tai gadinam, jis važiuoja ir mokam pinigus. Tad gerbimieji svečiai, pasinaudokite progą, kol buharikas ir moteris klube profesionalai garaže. Va tokia. Kuris čia jūsų šitoj rungcijai, tai būtų favoritas, Rastam Farar jūsusas? Nu, aš šį kartą man labai patiko Forentas, jo toksai gilus humorą ir atrodė toks labai išlaikyta ramybė. Tai man atrodo gandžia parūkė yra Forentas. Nu, tai papuokit, papuokit Forentą. Iš savo pusės galiu pasakyti, kad šitą teisybių kovą aš labiau palaikau Forentą. Na, vyriško elicijską pasakys iš jūsų šeiminus? Kad čia net nerausai ta buvo. Arba pagirimai čia apie mechanikus pasipasakai. Emotional blowjob, jo, kažkas į tą pusę. Nu, tak principe dabar mes kviečiam į sceną, blėts, kitus du dalyvius. Medikai, pėdikai. Man jie labai, blėts, patinka. Jie, blėts, visada, kai ateini į ligoninę, puikiai atlieka, blėts, man kiaušinių masažavimo procedūrą. Taip pat pavydžiai nužiūrinėja mano ilgą penį. Na ir, aišku, kovos, blėts, jie prieš morgą. Čia, vat, nu, kaip sakoma, kalbėti apie mirusį. Arba gerai, arba nieko. Nu, tai kol gyvas kunigėlį, pedofilė, tu nahoj, blėts. Ar pasiruošęs jau eiti į napilin, blėts? Beniuk mano, pasiruošę. Dar žodis ir pačiamsi šitą rimytą. Tai va čia, pradėsim paprastą. Konikas mėgins būtų dinamit, jeigu on sproktų, tai net plauko nesujudėtų. Nu, kunigėlis, blėts, atšauktų jam? Klausykit dabar. Yra baimė, kodėl Afrikoje nėra žasų? Nes juodaodžiai vaikučiai pirmi priplaukė prie duonos. O jeigu įdėsime į šį bairį džiaidžiai, tai skambėtų šis bairis taip. Kodėl Afrikos vaikučiai nepriplaukė prie duonos? Nes visada juos tsunamis nuneša. Va, toks storas džiaidžiai, matom. Girdėjau, kunigėlį, kad tu giriesi, kad tavo snikeris buvo auginęs pasaulį knygo. Tap ir nepasakė, ar bibliotininkį leip ištraukti savo snikerį iš Guinness rekordų knygas, ar ne? Gal ir ne, nesužinosi ir žankos nepagavai. Džiai, žino, keulijas atskirsi tik tuo, kad keulija taip smardžiai nebesda. Tiesi šviesi, brasi. Kunigėlį, jeigu tavo gyvenims būtų films, jis būtų pavadinimu, man tas vaikas pirmas kelnes numovė. Nu, jeigu jau šitai rimtesnius, tai rimtesnius, žino. Kuo džiaidžiai skiriasi nuo prostitutės? Džiaidžiai, pieščiukdama, birka sviestuku ištepa. Ir už tai jiems sumoku skanų jogurtuką. Oh, you bastard! Ne tik storas, bet ir pideras. Kita gera. Manau, į bažnyčią atvykę tėvai deda į aukų dėžutės pinigus dėl to, kad nebūtų tikrų vaikiškų aukų. Čia išriši mano skemai, žinok, negerai irgi bus. Nu, laikyk šitą. Džiai čia yra antie geras berniukas, kad pinigėlį pirmas pasiūlo snikerį.
Kunigėlį, tu labiau, karočio, prikolink iš jo svorio, blėt, o ne dėl to, kad jis pidarastas, nu. Man užrašą susiliejai nuo prakait. Nesukelk cunamio dar vieną. Manau, kunigėlį, tu labai nekinti žemės traukos, nes dėl jos tavo snikeris neatsistos ir negalės nuvalyti vaikiškos ašaros. Paplokim, blėt. Jeigu Džeidžiai būtų klapčiukas, visada truktų plotkelio ir vynelio. Bet sviestukų, snikelio ir jogurtuką visada iš jiems surasiu. Net pačiam o ne jaus paėmė. Tu motherfucking pedofilo gabalį, ką tu te apgalėjo prisimį padaryti? Aš nebegaliu, nežiūrėkite mane, nežiūrėkite. Mano ausia labai labai apylygė, kova labai apylygė, tai aš kas man labiau patika, pasilaikysiu gal pabaigę. Gerai, tada po kairį yra morgo atstovas, o po dešinį mediko-pediko atstovas. Tak pradedam nuo mediko-pediko, manau, šauk. Nu tai ką, vyrai, jie nejaučia. Morgas niekada nejaus šilumos, nes iš mediko ten niekada negaus šiltą kūną. Nu, supranti, kam tą šilumą mes darom darbą. Gal pas jūs ten mėlyna kairyra, mama mia. Nu, afankulio, pas mus mėlyna niekada nebūna. Pas mus atkeliauja ir dar policija nežino. Žinau, kai tą paskutinį patepimą darysiu, dar išvilbinsiu aš tave, tai jeigu taip. Nu, blėt, svarbu, kad nejaušiu. Aš nežinau, ar pas morgą yra gražių panelių, ar merginas dirba pas jum, nes pas mum tai dirba wow panelės. Ir jos pas mum lankosi kiekvieni žmonės, o pas jum kažkaip tik tai negyvi. Dirba visos vienišos, žinok. Pas mum dirba gražias panelės, o pas jum nemačiu nei vienos gražios. A jeigu jos dirba, tik tai ant kapinių. Gal tau viena yra graži, kita man negraži, prant. Gal čia tu nedemat, aš nežinau, kokia tavo akė. Nu, nežinau, aš kiek mačiau pas jum tik aš Černobylio aukas. Pas mus nors negeria kiekvieną dieną. Aš ir vykstu. Kaip pagimtimą, kai jis buvai palaugyti visi. O suprantat, morgė nėra ko gerto. Pas medikos bent jau yra ko išgerti. Gal kas nori medicininio spirito? Vsio, blėts, Rastafarai, mūsų komisijos nariai, saky, kuris tavo simpatiją turi. Aš galiu pasakyti, kad abu pasirodymai buvo į temą labai, bet man labai labai patiko morga flow. Labai geras. Tu mane tyčio į brolį. Na va, dėkui, kaip sakam, nu ir ką dabar šokam. Blėts į antrą rungtį. Na, antra rungtis bus tokia, kad visą minutę frakcijos atstovas galės stumti vienus vartus, kaip sako. Tak kviečiame, nuo ko ir pradėjom pačioj pradžioj, jo? Momentu, blėts, kokia ten, blėts, atsisosauginingo kažkokia. Atsisosauga. Mentas, eini prie mikrofono. Ne, boba, taip. Ne, boba, sakyk, atsisosauginingė. Jo, atsisosauginingė. Karočia, nu ta, blėts. Prieš save matot atsakingiausia, labiausiai gerbiama ir daugiausia... Kas daugiausia? Užstrigo gerklėje didelis kotas? Nuo žodžiu... Tau tą pienį įsitrauk iš burnos, kai kalbėt. Man atrodo, jinai rausti nuo savę, kaip jinai čiulpia, toks garsas visada būna. Aš gal praryju tą mikrofoną. Nu nereik, stok toliau nuo jo, blėts. Patrauk tą mikrofoną. Galėsiu, blėts, pačiulp man. Ir išpjauk, nereik. Vienu žodžiu, tiesiu tada. Ne, aš na, pradėk, nes žinok, blėts, nebečiulp daugiau to mikrofono. Dar visiems žiūrovams sveiki. Ir jūs prieš save matote įtakingiausią, labiausiai gerbiamą, daugiausiai amunicijos turinčią frakciją mieste Los Santos PD. P nuo... Įstojom P nuo žodžio koks, pakartok. P. Įdarai. Davai, tu pamiegok, a policininkas pradės. 3, 2, 1. Jo, kaip pastebėjom, va, kaip ir prieš tai minėjau, kad aplinkos apsaugos surinka miesto pedikus ir transus, ane, tai va, matėme, kad transas tiek spjaudė ant mikrofono, kad mikrofonas net suradėjo. O, kulės. Tai va, tas dalykas, va, kaip sakė, mes P tenai D ir taip toliau, nu, gali ir yra teisybės, yra visokių tų žmonių, ane, bet mes bent jau, kaip sakant, mokom... Jumis supizinti, o jūs mūsų supizinti nemokat. Mes mokam iškratyti iš jūsų kišenių viską. Kai iškrentu per langą, tai tu tik ir mokai. Viską padarom, ką mes galim. Nu, neblogai. Kitas, kad būtų geresnis. Važiuojam. Aš pasimečiau dabar, visi mane taip žiūrė.
Nu nieko, blėt, apsisisiok ir važiuok toliau, nu ką. Poch, aš turiu pampersų įsidės, kaip visą laiką, nes mums PD generalinis išduoda pampersus, nes mes negalime, kaip sakant, į tualetus eiti, nes visą laiką parengti esam. Mes patarėm pampersams daryti, skirti ir esam. Ir tas dalykas yra, kartais ir išėna į bambulis mes myžom, bet išmetam į pakrūmus, pakumės, ane? Gantus sarginigai surenkti. Net, tai aplinkos apsauga tam yra skirta. Ir aplinkos apsauga, kiek yra mūsų tvarkinga, kad visus tos bambulius išpila, išmeta plasmasę į plasmasę skirtą tarą. Nu tai dėkui tau, kaip sakant, aš pasimečiau. Paplokit. Nieko šaunuoliai, kaip sakant, paplojam. Nu ir aišku, galim biškį palaukti ten atsėsti apsičiulpėlę grei, žinot. Bet, tuo tarpu, pasakykite nuomonę, blėts, komisijos nariai, apie šitą, kaip sakant, policijos pidartavimą, koks ten sakė? Pampersų darytai. Nu neblogai, neblogai, šiek tiek pasirašymo trūksta. Neblogai, balsuoju. Skistokit, tokie bajeriai. Nu pasiūk, kaip sakant. Aš šiaip ir alkoholikė. Bet raumenis kietušta. Adamsai, pasakykite apie PD, blėts, prikolus. Kokia nuomonė jūsų? Apie, nelabai čia, negirdėjau realiai šio prikolų. Pasipasakoja. Va čia tai raustas, paplokite Adamsui, blėts, paparausti nuo ką tik šitą apie. Dar kartelį, labas vakaras žiūrovams, sveiki susirinkę raustus. Nusantos PD nuo žodžio pi, nuo žodžio pi, nuo žodžio derai. Dabar aišku, kodėl žmonės pamatė policijos pareigūnų, sako, vėl tie pyderai atvažiavo. Kalbant apie įtaką, kadangi jūs tokie afigieni mieste, nekartą esu girdėjęs, kad jums pohių kitų nuomonę apie jūs, bet žinokit, vertėtų paklausyti. Noriu pasidžiaugti, kad jūs esate tokie užsispyrę, kylat karjeros laiptais, einat savo tikslo link, bet geriau kartais pabūtumėt ir paklausytumėt miesto gyventojų ir tiesiog nueitumėt nahui, ten, kur jūs visi siunčia. Nu, čia, blėt, jau vos neišpažinties, tu čia prieš kunigėlį eini, blėt, atrodo. Ar esat kada nors pamastę, ką galvoja vištos ir ką galvoja gaidys? Aišku, kad ne. Koks normalus žmogus apie tokias nesąmonės apskritai gali galvoti. Bet yra tokia teorija, kad vištos apie nieką išvis negalvoja, nes tiesiog smegenų neturi. O gaidys visą savaitę galvoja, ką naujo pirmadienį per susirinkimą savo vištukam pasakys. Va tokį. Va, blėt, nu va tai tada, blėt. Mentinė ant tiek yra didelis simpinimo lygis, vieni su kitais tris kartus porom apsikeitė. Jau čia gaunasi ne LSPD, o LS venerinių lygių skyrius. Nežinau, publika, jūs žinot ar ne, bet pora mergaičių iš mentino leidžia iškrypeliams jas fotkinti ir filmuoti, kai jos jiems šoka nuogomis rūromis. Bet iš kitos pusės supraskit ir jas, kaip kitaip su žmonėmis bendrauti, kai tavęs niekas nemėgsta mieste. Man irgi leido. Apie raustus buvom susitikę su kai kuriais pareigūnais pasikalbėti, ką galim sakyti ir ko negalim. Tai pagrindinis prašymas buvo, ar galit policijos pareigūnių kurvom nevadinti ant scenos. Nevadinti tai galim, bet padaryt, kad jos tokios nebūtų, ne, negalim. Bet jeigu mentinė daug kurvo, tu reikia į mentinę darbintis. Teisingai, blėt, kas nori vienerinių lygų, prašom į PD, užpildo civegą ir po trijų parų, blėt, laukit. Tai dabar kviečiu į sceną susirungti forentą prieš mechanikus. Nu ir pradedam. Aš turiu paruošęs nedidelį eilėraštuką mechanikams. Sveiki atvykę į Horny mechanikų garažą, kur tave visada šiltai pasitinka šviežias žuvies ir burokėlių kvapas. Įdomu, čia nuo velykų ar nuo dirbančių mergyčių. Įvažiavęs į garažą būk budrus, nes į greitkelį čia eismas panašus. Kai surasi mašiną į vietelę, švilpk, mojuok, bet laukti reikės, kol baigs mechanikai tarpusavio kalbelę. Kai pagalbos jau sulauksi, atidžiai stebė, ką mechanikas ten bando traukti, katalizatorių jau pjauna ir naudotas padangas tau mauna. O kai išrašys tau sąskaitėlę, nenustep, nes jį jau su arbatėlė. Ačiū pasakyk ir dar kartą apsidairyk, jei nenori savo ratų du kartus taisyti. Išvažiavęs iš salono, nepamiršk jo pašto kodo, nes toli nenuvažiuosi, jei mechanikams mašiną duosi. Tokių plojimų dar nematėm šiandien. Tikrai šaunuolis. Ačiū. Kuo toliau matom, Hebrice, tuo geriau, blės. Nu ką, ką atsakys šitie, kaip sakant, auksarankiai vadinami? Tai taip ir pasakysim. Tavo automobilių nuoma yra kaip šūdas padengtas aukso lakais. Iš toli atrodo gerai, bet tik artėji ir pamatai, kad šūdas.
Va tokia. Tavo automobilių nuoma yra kaip šeimos atostogų. Visa laimė baigėsi, kai pamatai sąskaitą. Tavo automobilių nuoma yra kaip šuniukas be dantų. Pro be dantų tik loja ir nekanda. Tavo nuomojamos mašinos tik garsiai burzgia ir nevalina. Va tokia. Bravo. Tavo automobilių nuoma yra kaip tuščia Zamira reklama. Daug triukšmo dėl nieko. Tavo automobilių nuoma yra kaip žaidimas rusiškos rulikas. Niekada nežinai, kokia automobilio būklė ar kokia bus sąskaita. Malazėts. Ir taip. Nu, aš galėčiau paprašyti tik tai forento duoti parūkyti, ką jisai rūko, kad ūkį meną kūrė. Labai, labai patikė. Bravo, dar paplokit. Bravo, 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 bravo. Forento paplokit, hebrėse, blėts, tikrai paruošta, blėts, profesionaliai. Na, jūs, kaip sakant, Adamsai, blėts? Negalima sakyti, kad mechanikas blogai pasirodė. Mechanikas irgi gerai pasirodė, bet čia kartas stipriau tikrai buvo parantas. Tak, principė, kviečiu ant scenos dabar, blėts, kitus dalyvius. Tai būtų medikai, pėdikai. Prieš morgą? Medikai, pėdikai! Lavonai, lavonai! Nu gerai, tada važuojam pėdikai pirmi. Tai ką, prašiausiai pasakyti. Žino, kad morgo darbuotojai nežino, kas yra vienatė. O skaudžiausiai yra tai, kad iš morgo nieks net kai tavęs skaudžiausiai ir tada, kai iš tavęs iš morgo nieks tavęs nepasiema. Morgo darbuotojai dieną naktį stumia. Ne bet ką stumia, bet karstus. Nes jie moteris tikrai nepastums. Nes deformavę jie tokie, kad nei viena moteris jos pažiūrėti negali. Baisu. O ką? O morgas? Morgė visą laikį yra tik tai viena. Dėl to, kad jų nieks iš morgo nepasiema. Liūdi tiek penktadieniais, tiek šeštadieniais, tiek sekmadieniais. Nes po Černobylio nieks jų nebemyli. Plokit, paplokit bent už tai, kad stengias. Nu, morgas, nu, pasi, kaip sakant, kaip pas Petra, tai iš TikToko, blėt, smegenis pačios geriausios, jis gali ką bet ką. Tu kalbi apie mane šitą radiaciją, ne? Bet mes tai neturim ten to visų aparatę, mum tai ką? Mes va peilį, žirklę, siūlą ir viską. Atvažiuoja pas mus, sakai, nieka neatvažiuoja liūdna. Pas mus atvažiuoja visokį gangsteriai, viską, dar pinigų duoda normaliai. O? O pas tave kas atvažiuoja visokį gimdyt. Gimdyt. Aš tave dar atvažiuoju, ką tu apkabinti nori. Svetimą vaiką ar ką? Ne, palėkiam punigautų svetimus vaiks apkabinėti. Man per mažai beniukų nebus. Pagas, kada pasiruošė tai medikutis. O, gerai. Buvau aš pas mediką, žiūrėjau kukio operacinė ten skalpelė, tai labai labai aštrių skalpelė galėtų būti tokį patį aštrį ir humorą jausmą. Vo tokį. Čia jau tiesiai į širdį. Na, jūs, Mirtyšė, kokia jūsų nuomonė? Aš sakyčiau, kad iš šito freestylo tai morgas šiek tiek įdomesnių minčių turėjo. Vo, blėt. Nu tikrai išvelgėt, išvelgėt, neveltui jūs mūsų komisija. Kokia ten mintį jie gali turėti, ten dirba tik, kad policija neiškotų. Nebus taip, kad kas ką nors papizdavosi, po to už klubo lapsus supizdys. Nu, blėts, aš duodu apie 90% kad bus. Tai reiškia, nėra pilnai. Nu, čia žinot, jau kiekvienas už save, blėts, atsakingas. Ne, ne, ne. Ai, tai aš tada nieko nesakysiu. Visi šanuliai, pizdės, kokie geri. Taip, taip, visi geri, visi patys geriausi. Aš negaliu patikėti, kaip gera žiūrėti visus. Žirnas prieš senolį, blėts, pedofilą. Ne, ne, jums aš tau už rankas praleiskite, galiu praeiti iš protokolinių. Nu, toks storas, atėjo mane atrėti, iki masinis nedaeisi. Kas tas toks, kur bretas pilies? Tai gerai, dabar pradedam nuo klemono. No. Kodėl Džeidžiai nepatinka berniukai? Nes bijo, kad jiems nekelių neužte. Džeidžiai motina jį vadindavo mažiuku, tačiau jis jai mažiukas, nes mes visi metu tilpsumėm jie. Džeidžiai didžiausia baimė, ne kad jį patvilkinsiu, o kad snikerio nepasiūlysiu. Džeidžiai ėda savus, nes pat atrodo kaip didžiuliai įsipūtusi pupelį. Čia, blėts, kas jau prasideda, ne raustoj, kažkokie vaikiški raustoj. Džeidžiai ne tik myšą atsisėdė, bet ir čiulpę atsisėdė. Va, va, o čia tai atskleidžiai. Džeidžiai, tiesiog netikėjau, kad tu nepalėtų. Nu, blėt, viską. Galėtų įsėsti? Džeidžiai ant tiek prastai sumergom, kad pats pas mane ateina ir auplėjina mažą berniuką. Džeidžiai yra valgęs šimtus skirtingų dešrainių, bet jiem iš visų skaniausias kunigėlio dešrainės.
šiandien net šūdai bijo Džeidžiai, nes šiandien Džeidžiai valgo viską. Šiandien Džeidžiai maisto, šiandien. O, nu Džeidžiai, blėt, ką tu pasakysi šitam, blėt, spituhėlį, a? Aš net ir kaloringesnį maistą, negu buvau numest un grindų daba. Vien žodžiu, štep, čia vien minuotėrė mane kažkut šiek ten dvien sunkėtų, arba literalę šiek ten. Arba taip, arba taip. Nu, tai kokia tai šieksi didesnį. Spėčiau, tu geresnį galėtum. Tau on mėgstinę šūdų dėmė ir, man atrodo, on to, on pair šonkol. Išmėlis. Nu, tiek ko išmėlis. Gerai, tie mamus tam tiek pradedam. Vyr, kunigėlė, paklaus, kaip su vyrais, kaip smyli šūdą. Paėmės kiauterinį už galvos ir varai. Tėp, vakar kunigėl mačiau tavo merginą. Tiksliau anos viršų galvi. Jep, čia mes. Jeigu užmeščiau savo pelvą, tau un kojais, mums skaudėtų tik koja. Gerai, čia biš net atsiprašau. Kad, sakau, susileičiu biš. Tau pamokslą bažnyčio ir kapsens radys. Nieks negirdi, nieks neturi laiką klausyti anyway. Jeigu tavo amžius būtų maistas, jis būtų pavadinimu gangrena su krapais. Jeigu gyvenamoj saloj būtum tik tu ir aš, už 10 minučių būtų tik aš ir Biblija. Gali būt. Kuo skiriasi maža mergaitė nuo kunigo? Maža mergaitė perengė suknelėmis barbės, o kunigas klapčiukus. Ar būčiau sakęs mergaitės perengė geriau? Tikiuosi, tau geriausia sekasi stumti gyvenimą į priekį, o ne stumti į berniuką. Tu esi Dievo tarnas, kitaip dar šventas tėvas. Ar tai automatiškai nepadaro tavo šiknaskilės glory hole? Kunigėlį norėtum tu pabandyti kokį kartą tolėti tą glory hole, bet gaila, kad į kitą pusę nieks neišlenda per 5 mm spaniers. Nu, mūsų mėla komisija, sakykit nuomonę, dabar kuris pasirodė geriau? Labai sunku spręsti, aš dar čia gandžią parūkiau, biškį praleidau pūrą, tai nu, tikrai labai lygiaverčiai yra priešininkė. O šitą, būtent, linksta į tą seną pedofilo pusę, žinokiau. O aš gal kaip tik su tavim nesutikčiau, man šį kartą labiau gal džiaidžiaus bajariukai gilesnė buvo. Paskutinysis raundas. Kiekviena, blėt, pusė turės stumimą laiką, karočia, tam tikra tema. Tai gerai, tada kviečiam atsasmokerius, karočia, prieš, blėt, pidarastus. Jūsų tema yra smurtas. Davai, tada pradedam nuo policijos pareigūnų. O kiek čia laiko, kiek čia, nu, tai va, aš pradedu, ne? Taip. Kiduokai snukį, blėt, nu ko tu lauki? Blėt, nu čia tai geras būtų. Tai sakykit, smurto, blėt. Aš kiek žinau, jūs turite irgi tuos bananiukus, mažiukus, ane? Bet prieš mano bananą, karočią, netai... Pasmurtaujam gal mažutę? Nu, žodžiu, pas jūs musarinę, tai kai vaiknami. Ateina naujas šefas, apsiuosto, pamato, kad beviltiški iš mandagumo pabūna kelias dienas ir vėl palieka. Realiai pada generas ir kaip girtas patėvis. Su jum nenori daugiau bendrauti ir skirti dėmesio. Tai geriau galėtų išeiti, pirkti, rūkyti ir negrįžti niekada. Galėtų. Šiandien galvojau, už ką jūs galėtų pasodinti, kad suprastumėt, kaip tiem žmonėms, kuriuos už nieką pasodinat, jaučiasi. Atvirai pasakysiu, rimtos priežasties neradau, bet kita vertus, nelabai jum yra už ką ir būti laisvėje. O tu kaip žiūriu čia dabar, jeigu apie smurtą, ne, tai čia jūs labai jau taip labai įsijaudrinat prieš mane šnekėti, ne, nepamirškit, kada medikai dirbo mums ir paprašysiu, ką padarytų jums gyvinančią klizmą. Nu čia blėt. Seniai jūs turėjot būti sukišti į slovikus ir pastatyti į parduotuvės lentynas, bet abejoju, kad tokius kas be akcijos imtų. Nu ir kaip sakant, mūsų komisija, mėla, blėt, sakykit, Rastafarai, blėt, ką jūs galvojat? Tai aš tai pabaigai dar turiu dovanėlę nuo mūsų visos aplinkos saugos. Wow. Visko auksinį lietutį. Nežinau. Auksinį lietutį ant veido. Va, auksinį lietutį! Va, paplokim. Šitą raundą labai stipriai, sakyčiau, ir agresyviai pradėjo Babylon, tai aplinkų saugą su Valery prieš akį užbaigė šitą raundą nuo kautą. Bravo. Sakyčiau, kad užbaigė į vidų.
Greičiausia. Vien vartai. Nu ką, hybridė, važiuojam toliau. Pirmi buvo paskutiniam raunde, kaip sakant, atstovai, kurie nublėti vienus vartus, čia sudaužo kitus atstovus. Forentas prieš mechanikus. Tema – automobiliai. Nu tak, principi, Forentas kviečiamas ir mechanikų atstovas. Kodėl mūsų automobiliai taip dažnai genda? Nes buharikas pradėra dalis. Kaip vadinasi mechanikas, kurio rankos nesipurvina? Juodaodis mechanikas. Kas pasaulyje ilgesnis nei Foren direktoriaus Snickersas? Mechanikų atvykimo laikas. Mechanikai tiek mažai uždirba, jog vienintelis kartas, kai jie mato superkarus, kai garažą atvažiuoja Foren direktorius. Ai, jeigu galima dar vieną anglišką turiu, nes nepavyko išsiversti. A man who tightens nuts by day, juggles them in his mouth by night. Aš galiu išversti. Nesuprantu. Aš išversiu jums. Kui suprasi, pohui. A jūs, kaip sakant, komisijos norė, pasakykite apie Forentą. Nu tai žmoga tiesiog tobulai varo, tikrai. Jo. Nuo 0 iki 10, kiek balų? Nu tai dešimtuką pilnai, ramė širdžia. Adams su šeiminėle. Aš pasiruošiu. Šaunuolis, kaip sakat, jaučiu. Tada kviečiame medikus pėdikus mūsų išsilgtus visus. Su, blėts, morgo atstovu šito, blėts, išsigimeliu, kaip jūs ten vadinat. Tu aš tave išgimsiu. A tai kur medikai pėdikai? Kokia tema, kokia tema. Medikai apsiverkė po paskutinį mano bairį. Nu, blėts, šiagi viskas turėjo būti paprikolo. Gavas, kad jie, blėts, paėmė viską į burną. A tai į morgą išvažiavo? Į morgą, blėts. Ne, dar į morgą sakėm pirmąjį sendį. Tai va, esmė, medikai prieš morgą, tema žaidimai. Nu, tak principė varyk, stumk. Ką, nu tai... Tai medikai, ką jie ten gali žaisti? Nieko jie nežaidžia. Ten jie stovi ir kalba visą gyvenimą apie nieką. Įsivaizduoju, atvarai ligoninę, a ne? Ir ką tu ten matai? Ką matai? Stovi visi kaip pimpalė, atsistoja prie to prekystalį ir viską ir laukia. Bet tu sakai, jie žaidžia su savo pimpaliu. Aš nežinau, nežinau. Man tai nelabai kaip skamba žaidime. Jie net nesupranta, kas tai yra. Jie tik stovi, geria, kalba ir viską. Ateina, sako, oi, patepsiu tau tepalą visą jo darbo dieną. Kaip tau atrodo, čia normaliai? Paplokit už pastangas, tikrai bandė, tikrai stengiasi. Jo, karočia, šitie bairiai, kaip jo veidas, chujovi. Bet žmogus stengiasi vis tiek. Tak, principė, nu irgi vėlgi ta pati situacija, mūsų komisijos norėjai dabar, kaip sakant, galit, nu, įvertinti. Aš sakau, neįvertinkit, o paraustinkit jį, blėts, morgo narį. O labiau paraustinkit galbūt ligoninės, blėts, narį, kuris pabėgo, a? Nu. Jis įsakė, kad jam paskutinį mano bairį buvo labai rimti. Nu, blėts, kaip čia, tikras geras rimtas bairis šia. Nu. Medika laimėja. Paplokim medikam, blėts. Sakant, kaip sakant, važiuojam toliau, blėts. Pakunigėlis, kaip organizatorius šito šau, savo vedėjai, nu, blėt, aš tave čia raustin, nu, koks tau ačiū, blėt. Savo vedėjai, blėt, net neatsinsi, blėt, kokia tema raustinsis, nahui, džiaidžiai prieš kunigėlį, blėt. Mūsų tema šventės. Ačiū, blėt. Džiaidžiai, akšė. Jau, bus įtraukti atlaidai. Akšė, storuliukas. Storuliukas, pumpuliukas. Pimpaliukas, storuliukas, kamoliukas, blėt. Pirukas, zideliukas, kiaušiukai irgi tokie dideli. Įlipau iš šūdą vėl. Eko. Nu, aš ten jau pavaliau, kiek galėjau, nepyk. Nu, tak principė, jūsų tiemą žinot kokią. Šventės. Tik nuo kunigėlį ir pradėdami, jisai, blėts, neatsiunčia, blėts, tiemos. Nu, tvarkoj, per Velykas džiaičiai valgo mano kiaušinukus. Išduosiu paslaptį. Mano kiaušinukai extra spicy. Tik kultų jūs laikai. Naujų metų proga, manau, kunigėlį, tau reikėtų kitų naujų metų progas užgruot. Prieš šventės, Džeidžiai nesilaiko pasniko, jis niekada, jis neatsisako kunigėlio dešrytės. Šitą nesiskaito, taip, Džeidžiai? Emotional damage. Bet ten mėsos nėra. Aš kur tu žinai. Vytinta desidytė tokia, vytinta tokia. Bernų dešra. Beimui. Tie, kad duodo tik pačiul. Jeigu policijai paimtų piršto antspaudus nuo kunigėlė kiaušinių velykinių, daug vaikų švestų kalėtas be psichologų paslaugų. Čia jau man emotional damage. Tarp tavęs ir manęs, Džeidžiai,
kova vyksta kaip ir užgavinė tarp lašininių ir kanapinių. Visgi puikiai žinom, kad lašininis visada pralaimi. Va tokį vaikišką. Va taip, va tokį. Nesu, vaikų. Paskutinį turbūt aš čia turiu, bet jau tokį jau medinok, bet jau... Nukalk tą vinį, tą medinuką. Kunigėlis per Velykas vaikam duoda ieškoti margučių po mantiją. Bet ant majonezų tik vienas vaikų berniukas pasirašė, taip supratot, kuris čia. Pirštis nerodau. Taip, taip, taip. Aš nenoriu sakyti, bet tas majonez visą baudysins kūnį. Tikra. Žeidžiai pelioninės rado papalčio žiedą, išantį iš po mano sutanos. Prie kūčių stalo išbirbinau mažą džeidžiai, verkintį apkabinau ir tariau jam. Matai, kaip blogai, kai tavo tėvų nėra. Rasta, kokia nuomonė, kuris geriau pavarė? Šitam raunde man asmeniškė Mr. Yellow gal geriau labai neblogai pasirūkė. Vo tokį. Nu taip, o Adamsam kaip sakykit? Na, aš sakyčiau, kad kunigėlio bajeriai šiek tiek kartojasi, o džeidžiais iš kišenės vis tokių naujų patraukė, tai aš labiau į geltono žmogus pasipučiau. Geras pastebėjimas, ne vėl tik. Nesitikėjau, net nesitikėjau. Šį kartą ir aš už geltoną. Molodzėt. Tas vienas toks geras žudantis buvo. Visas renginys jau atsėjo, blėt, į pabaigą. Visi dalyviai visus raundus atliko. Dabar, kaip sakant, komisijos narių verdiktas. Kai mes karočią rinksim, kuris laimėjo, jūs turėsit spėkt, rėkt, kuo labiau. Ir, kaip sakant, tu turiu matoklį decibelų. Nu ir pamatosim, blėt, už kurį jūs labiau rėkit, tas laimės pirmą vietą. Autobusė važiuoja graži dama, trumpus Jonėliu ir kunigėlis sėdi ant sėdynės, panelį laikosi už rankos ir par vieną duobę bumt, įkretą žina ir ta mergaitė sprūkst tik ant klebūno, ant kelieno atsisėda, ta mergaitė atsisokia klebūno, sako, oho, konek sak, ne oho, o klebonėjas raktas. O dabar apie raktą aš tau pasakysiu tik tiek, labą vakarą. Tai gerai, komisijos norėjai, dabar jūs turit nuspręsti, kas laimėjo, blėts, dvikovą tarp Morgaso ir Medzikų Pėdzikų. Jūs nusprendėt. Nu, tai taip, nusprendėm, tik tai spala, aš biškį įtrauksiu, kad geriau. Palak. O, taip, blėts. Gerai, kad čia policininkas šiandien nepasirodė, a? Visiek mūsų daugiau. Tai va, duodim. Tai tarp Morga ir Medika kova buvo akivaizdžiai mažiausia pasiruošta, bet labai dėkuoja komisija už drąsą šitą du piliečią ir mes sakom, kad Morga atstova turėjo labai labai gerą flow, jisai iš savę turi gerą humorą jausmelį ir tai Morga laimėjo. Paplokit įbėjo. Aplinkosauga su Babylon kovoja. Babylon labai bandė agresyvę, startavo vienam raunde ir bandė tūki būti seksizmą labai. Bet galiu pasakyti, kad aplinkosauga į vieną vartą sutaršė, bairį buvo išnausia. Bravo, bravo, bravo. Balsą turi tokį ramybę, grinai kaip gandžia ten septintą daužimą jau. Tai va, tai visi žino, apie ką kalba eina, taip, taip, forenta. Forenta, blėt, maladzėt, maladzėt. Tokį, kaip sakant, poemą netgi parašė, nu čia žinokit, blėt, tikrai paskambinti. Talentas, CJ'us, talentas. Nu, blėt, visės. One love, one blood, my brother. CJ yra, blėt, nugalėtojas. Dabar taip, paskutinė, kaip sakant, dvikova, blėt, tarp šitų, blėt, pituhėlygi. Kvank, kvank, kvank. Nu, tai, nu, čia yra sudėtingiausia dalis, matai, iš karto sakau, peace.
tiek visiem dalyviam, žiūrovam, tiek komisija nariam. Mes realiai biški net apsipyka, reikėjo gandžią visiem patraukti, kad nusiraminti. Mes skaičiavom taškus, buvom susirašę ir realiai vieną tašką persvarą laimėję. Aleluja. Ačiū. Na ir dabar mes išrinksim iš visų 8 dalyvių, kuris laimėjo pirmą, antrą, o gal trečią vietą. O viešpatė Mišas. Gerai, o kas šiandien mirė? Tai dabar hebrėsit, žiūrėkit. Dabar visi, blėts, pasiruoškit, rėkauti. Nes aš sakysiu vardą ir įjungsiu decibelų matoklį susą. Ir žiūrėsim, po tom kas daugiausiai decibelų už garsą duos. Tas, kara, čia stos čia prie mūsų. Ir va, 3 žmonės atrinksim. Na, kas už morgą? 1, 2, 3, rėkiam. Broli. Neblų. Rėkiu, Maladė. Tak, principe, visi išgirdom, blėts, apie vieną decibelus, užsirašau. Dabar mes, karočia, apie jo konkurentą, blėts, rėkaujam, kam patiko medzikai. Niekam nepatiko. Nu, viskas šitvarkoja, blėts, renginys yra renginys. Du, kaip sakant, atkrito, jie tikrai laimėjo pirmą, antrą vietą kol kas iš visų, blėts, nes tik pirmą, antrą kol kas, nu žinot, minti, kad to jie nukris į apačią pagal visus decibelus. Tai gerai, trečias asmo būtų, blėts, iš PD. Nu, ar policininkai, blėts, susilaukė jūsų pagarbos, jūsų, blėts, ovacijų. Nu, biški ten, huhihaha, blėts, pitukėlė, blėts, jeigu susibeina, blėts. Gaidžiai, tementai. Gaidžiai, blėts. Jie gaus ovaciją, kai atvažiuos į juvelirkę. O dabar nieko nedaro. Nu va, mentai stojo prieš ką, blėts, prieš mūsų atsasosaugininkus. Atsasosaugininkė. Jo, atsasosaugininkė. Kaip ten? Karočia, nu ta, blėts. Nu ir aplinkosaugininkai, visi rėkiam, blėts, ką patiko. Jėzusas Kristusas jums labai patiko, kol dar nėra Kalapčiukų, greit. Decibelai antroje vietoje kol kas. Taip pat Džedžiai. Kam patiko Džedžiai, blėts? O kur jis dingo? Man patiko. Jisai vieną turėjo tikrą savo bairių. Pasipilsa. A, ir dabar, kaip sakant, kitas, blėts, asmo, kuris, blėts, šiandien net įlėraštį parašė, tikrai ruošiasi, blėts. Forentas stovas Sidžiai, blėts. Kas už jį? Sidžiai, Nu ir prieš Forentą stoja, blėts, tie, blėts, pituchėliai, blėts, tie palotėjai. Kas už jos? Mechanik, pagarbos. Nu, iš pagarbos, kad taisytų mašinas, jo, šaunoriai, viskas, stengiatės. Nu ir dabar visus, kaip sakant, apšaukėm ir aš pagal decibelus, ką matau. Nu, ar pasiruošę, blėt, stygas pratampę, blėt, pienius, nako, į kišenius įsidėjęs, blėt. Davai, kunigėlis, blėt, kas už kunigėlį susa? Kas už aplinko atsasa? Ta, sasosis. Nu, blėts, tikrai decibelą didelį. Gyvūnėlių pasimėt į pagalbą, kad pareiktų. Na ir Sidžiai, blėts, Forentas, kas už Forentą? Opa! Visiems laiko nuolaidą. Geras. Mano decibelai rodo, kad, karočia, Sidžiai ir Valeri, blėts, pirmą, antrą vietą dalinasi, blėts. Tai tiksliau už Džedžiai. Ką aš pasakiau, Sidžiai, blėts. Dabar ant Džedžiai, nors ir jo nėra. Nu, apie mirusį, kaip sakant, kaip ir sakiau, blėts, nieko, bet jisai gyvas. Yra tai pituchėlis tas žirnas, blėts. Ant jo dabar staugiam. Kas už jį? Pirmą vietą. Aplinkosauga. Antrą vietą. Sidžiai. Forentas. Trečią vietą. Kunigėlis, blėts. Ketvirtą. Jau nebesvarbu. Grinėjai, grinųjų, blėts. Šuk, blėts.
with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast stick. You can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.